Sveiki, čia aš nusikaltelis, jeigu dar manęs nežinot, bet kaip jūs manęs nežinosit, juk aš esu žiauriai populiarus. Šito neprašau, dainą susilaukė didelio susidomėjimo vyresnio amžiaus žmonių, kurie žinių portalas į komentarus rašė, kad aš esu nesveikas, kas šitą dainą taip pasukūrė yra duchai, jie turėjo būti vaikystį išnaudojami tėvų, lytiškai ar nelytiškai, nežinau. Reiks tėvo paklaus, gal ir buvo biškin bedis, supranti, besti bibys ir aura, skaudėti, vaikystę traumuoti. Tai žodžiu, aš jiems sukūriau dainą, su kuria aš pakeisiu jų nuomonę apie save, jie pradės mane gerbti, jie pamatys, kad aš esu normalus bachūras, su kuriuo galima kalbėtis ir aš nesu žudikas, nes negi žudikas grotų su gitara ir kitas dar žmogus tą žudiką filmuot, tada jis mesto YouTube'e kaip vaikų žūdą. Na čia durnis gali tik taip pagalvot. Tai žodžiu, klausykitės. Bam, apgavau, eikite snachui, blėt. Jeigu jums nepatinka mano kūryba, tai ignoruokit ją, o ne puskit burbalą. Nes jaučias, kad jums jau klimaksas alsuoja, ką taip. Gyvenimo nuopisas, blėt.